Siekiant profesinių tikslų, komanda yra vienas iš svarbiausių aspektų, nes be komandos joks vadovas negali pasiekti jokių tikslų. Savybės, kurias turėtų turėti gera komanda, yra noras tobulėti, įsitraukimas, motyvacija, bendro tikslo siekimas, pagarba viens kitam. Aš asmeniškai Girtekoje dirbu daugiau negu 14 metų ir per šiuos metus turėjau begalę komandų, daug darbuotojų, kolegų ir manau, kad pagrindinis aspektas One Girteka yra vienybė, bendro tikslo siekimas, noras kartu tobulėti. Tai su paralimpiečiais turbūt sudėtinga būtų lygintis, žinant žmonių motyvaciją, norą siekti rezultato, gebėjimą jo pasiekti ir įgyvendinti užsibrėžtų tikslų, bet turbūt šie dalykai ir yra panašūs su Girteka, kad yra didelis noras būti motyvuotiems, įsitraukusiems ir pasiekti geriausių rezultatų. Patarimas norintiems siekti pergalių turbūt būtų nenustoti domėtis, būti smalsiu, nebijoti klausti, nes nuo to tikrai nepasirodysi ar mažiau protingas, ar mažiau žinantis. Tokiu būdu tik tai įsitrauksi labiau į tos pačius projektus, įsitrauksi į tuo, kuom dirba komanda, žmonės ir plėsi savo žinių bagažą.